Pažiūrėkit, kiek pieno atvežė, pažiūrėkit. Čia tik dalis. Čia tik dalis pieno. Geriau žmonėm negu įloks. Būtent. Nedarykit niekada taip. Nepilkit lauk pieno. Jau vien tai, kad jūs išdalinat žmonėms, jau mažėja apyvarta šitiems gigantams. Ar galiu filmuoti jumis? Galit, ar ne? Ačiū jūs, kad atėjot, kad nereikės pienuko išpilti, kad išdalins ir pasitarnaus žmonėms. Labas vakaras visiems, prisidedam ir mes prie akcijas, dalinsim pieną žmonėms geriau negu palei šiandieninės pieno perdirbimo kainas. Už 22 centus, už 24 centus atiduoti pieną, tai geriau atiduoti žmonėms už dyką. Taip pat galit važiuoti, dalinam po litrą, po 2, po 3, po 5, po 10. Kiek tik norėsit, tiek ir gausit. Pienelis bus duodamas už dyką. Kad suprastų perdirbėjai, kad mes irgi sunkiai įdedam darbo daug, kad galėtumėm pasiekti šitus visus tikslus. Labas rytas visiems, tai štai akcijos antroji diena, o matot, kiek žmonių važiuoja, pienuką vežasi iš ūkio, taip ir toliau, ačiū Šilalės rajono žmonėms, kad palaiko ūkininkus su tokia dviprasminga mintim, geriau paimti šviežią ir tvarkingą pieną iš ūkininkų, negu iš prekybos centrų. Ačiū jums labai. Ačiū jums. Ačiū jums. Iš kur jūs, iš kur jūs? Baltrimų kaims, su kur jums rondas? Kaukoliko. Ai, ties Kaukoliko, tai sakykit, Kaukoliko nuskauda iki jūsų, kiek kilometrų yra? Apie 15. Tai vat, žmonės veža 15 kilometrų, įskuoda išdalinti pienuką žmonėms. Ir tai pirmin atgal bus 30 kilometrų. Po vėjim, tai va. Netė pasirinau. Traukia, čia pirmin pagausia. Ačiū jums labai, nes kiek negail. Oi. Oi. Galit? Nes. Ačiū labai. Pala, va. Dauriu, sėdė. Va. Nesvarbu, kiek kam negaila. Už gerą darbą, už išdalintą pieną žmonės veža ne pinigėlius, o skanumynus prie kavos. Ačiū jiems labai už pamalonintą rytą, už puikius žodžius.